Sveikutės visos. Na, gerai, atsakau į kažkieno klausimą, ar ne? Kur ir su kuo jis šiuo metu yra? Galbūt kortos parodys kažką ypatingo. Galbūt tiesiog ramiai. Nors ir savaitgalis, na, bet nepriklausomai nuo to, kurią savaitės dieną, metų dieną žiūrėsite šitą dėlionę. Tiesiog, vat, labai trumpai, nesigilinant ten į kažkokias mostis. Jeigu žinot, kokiai moščiai priklausote jūs, kokiai moščiai priklauso jūsų vyrukas, tiesiog sugalvojate. Na, pavyzdžiui, jeigu nežinote, tai geriausiai sugalvoti, jūs tarsi esate širdžių dama, kaip signifikatorius jūsų, o jūsų vyras širdžių karalius, tarkim. Jeigu nežinote. Jeigu žinote, tada pasirenkate pagal tai, ką žinote. Ir pasižiūrėkime dėlionę, kur ir su kuo jis yra šiuo metu. Jį vadinasi taip. Išdėliosiu. Taip, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Taip, ir nuo viršaus į apačią, iš kairės pusės į dešinę, pradėkime žiūrėti. Taigi, pirmasis karalius yra širdžių karalius, tada eina būgnai, tada pikai ir kryžiai. Na ir atitinkamai, kur jūs esate? Kryžių dama, širdžių dama, pikų dama, būgnų dama praleidau. Taip, tai čia visos išsirikiavę. 1, 2, 3, 4. Taip. Na kągi, žiūrime širdžių karalių. Ha, ha, ha. Žiūrėkite. Turėjo, va tik, ar dabar, netgi šiuo metu, kažkoks yra piniginis interesas su kryžių dama. Arba jisai pagal darbo reikalus dabar kažkokius tvarko, arba kažkur tai kažką tai tarėsi, bet jisai dabar bendrauja tiesiog su moterim dėl kažkokių piniginių, finansinių reikalų, kažkokius aplamai dalykinius reikalus aptarinėja. Ir tai jam, sakyčiau, labai įtemptas periodas, vat kaip tik šiuo metu dabar, nes žiūrėkite, po to krenta pikų devynakė ir, na, tai tiesiog jis negerai jaučiasi, gal netgi po to susitikimo, vat iš karto jisai, na, nekaip jaučiasi iš tikrųjų, jo savijauta kažkokia tai prislėgta, na, ne tai, kad prislėgta, bet, na, iš tikrųjų, jo savijauta tiesiog. Arba jį sunervino šitą kryžių dama, arba jie kažko nesusitarė, nesusiderėjo, kažkas va čia tokio jam sudėtingo, jam sunkaus šiuo metu ir jisai, na, ne pačios geriausios nuotaikos ir, žodžiu, ir dar matot, pasižiūrėkit, kaip toliau krenta dar vienas pikai, dar atsiprašau, kryžiai dar vieni ir du aštuntukai. Tai įvykiai. Žodžiu, jam kažkas, vat, kažko ten
nesusiderėjo, nesusišnekėjo, kažkoks va, tas barnis vyksta su ta kryžių dama ir dar žiūrėkite, plus krenta negalavimų korta tokia, sakyčiau, ir dar du įvykiai, tai žodžiu, įvykių virtinė tokios juodos kortos, tai susiję su darbais, su pinigais ir dar žiūrėkite, krenta, jeigu čia jūs sugalvojot signifikaciją, tai vat su jumis dar kažkoks tai negatyvus įvykiai, kažkoks tai kažkokios blogos naujienos, arba iš vis šitas karalius arba šiandien su negaluo susirgs, arba jam kažkas atsitiks, kažkoks įvykis, arba su jumis tiesiog bus kažkoks tai nemalonus įvykis, susijęs kažkoks tai, kas liečia pinigus, kas liečia finansus, kas liečia reikalus kažkokius. Arba galimas dalykas, jį kažkas nuteikinėja prieš jus, gali ir tai būti. Ir, na, toks visiškai nieko gero dalykas. Jeigu čia jūs esat širdžių dama. Tai va, jeigu ne jūs širdžių dama esat, tai vat, dvi damos šiandien jo, kaip sakyt, įvykiuose gali ir nedalyvauti šita antroji širdžių dama tiesiai, bet jisai šiuo metu yra susitikęs arba va, tik ką buvo susitikęs su šita kryžių dama. Tai galimas dalykas, ta kryžių dama nuteikinėja tą širdžių karalių prieš širdžių damą ir na, žodžiu, barniai kažkokie, nepasitenkinimas, kažkokie nesusitarimai, kažkoks nesutikimas, jeigu tai galėjo būti dokumentai kažkokie, darbo dokumentai, tai jie, jeigu pasirašyti, tai jie pasirašyti nepalankiomis aplinkybėmis, jam nepalankiomis aplinkybėmis, jeigu tai meilės reikalai, tai čia iš viso nuteikta yra kažkas kažkam kažko prišnekėjo, žodžiu, ir bet čia greičiausiai tokie, žinot, darbiniai, finansiniai, piniginiai interesai arba suktybė, kaip kažką tai apgauti, kažką apsukti. Arba, pavyzdžiui, jeigu čia, žinot, kaip pavyzdys, jeigu, tarkim, širdžių karalius skiriasi su savo žmona, tai ta kryžių dama jam tiek visko prišnekėjo ir taip jį nuteikė prieš savo moterį, kad jisai pats net blogai jaučiasi, kad tai turės įtakos ir santykiams ir visam kam. Bet į priekį žiūrint, į priekį jo bus domėjimasis vat, greitų laikų, meilė. Bus domėjimasis, aišku, pirmiausia, jį aplankys pavydas kažkoks, pavydo jausmas ir dėl to jis galimas dalykas jau stengsis ir pasižiūrėkit, pasipila širdelės visos ir važiavimas pas savo meilės damą, pas savo išrinktąją, galimas dalykas, netgi žinot, gali būti čia jinai jo meilužė. Ir toks variantas gali būti, jeigu tai nesate jūs. Arba kažkas vat, sieja su verslas, grinai čia kažkas su verslu, su reikalais sieja jį. Ir žiūrėkite, kas jo laukia visiškai greitai, arba šiandien dar vakare, arba rytoj. Tai yra kažkoks gero pobūdžio domėjimasis, meilė domėjimasis, mylimuoju, mylimo žmogaus interesais ir važiuos, jis važiuos pas tą savo moterį, grinai kalbėtis apie meilę, turės meilius, pokalbius apie meilę, apie jaukumą, apie jausmus, apie viską ir ir galimas dalykas, vat, kaip sakiau, turės pasimatymą ir tas pasimatymas pasibaigs greičiausiai meilės guolyje ir grįš labai vėlai vakare
tas žmogus, dėl ko ir vėl įvyks barniai namuose šito žmogaus. Ašaros bus, nuvilintis pokalbiai. Tai va, tai čia su širdžių karalium tokie dalykėliai vyksta šiandien. Ai, gerai, pasižiūrėkime toliau. Antrasis karalius mums krenta būgnų karalius. O būgnų karalius yra va štai čia. Ir labai įdomiai irgi per būgnų dešimtakę ir per kryžių šešiakę stovi pikų dama. Na, čia gali būti vyresnė žymiai už jį, čia gali būti jo mama, gali būti kažkokia šiaip išsiskyrusi, bloga, akį turinti dama. Jeigu tai ne jūs esate, vienas dalykas. Gali būti netgi, žinot, tokia pareigas netgi užimanti. Gali būti netgi kažkokia karininkė ar policininkė, o gal netgi medikė gali būti. Bet jinai už jį vyresnė yra, žodžiu, taip. Ir vat kažkokie piniginiai interesai, galimas dalykas, jisai vyko pas ją, atvažiavo pas ją, arba jinai pas jį atvažiavo dėl kažkokių piniginių interesų, arba vakare atvažiuos, bet panašu, kad jie čia šiuo metu aptarinėja tuos kažkokius reikalus ir netgi gali būt, jeigu jie turi vaikų, apie jų vaikus, jeigu jie, pavyzdžiui, išsiskyrė, arba jeigu čia kažkokius reikalus liečia, arba tarkim buvusi jo žmona gali būti, jeigu jie turi bendrų vaikų, jie gali aptarinėti vaikų reikalus. Dėl paramos, tarkim, vaikams. Arba aplamai, jie kažkokius turi dabar, kaip sakyt, interesus, piniginius interesus. Ir, žodžiu, kažką tai aptarinėja. Kitas dalykas, dar žiūrėkit, kas gali būti. Šita išsiskyrusi, kaip sakiau, arba tokia vyresnė, arba bloga akį turinti moteris, gali grinai daryti maginį poveikį jam. Ir gali būrti tom pačiom kortom, gali žiūrėti jį, tarkim, kortomis sekti, žiūrėti, gali pritraukimo ritualus kažkokius daryti. Yra toks dalykas. Ir šitas būgnų karalius, galimas dalykas, kad dabar yra ne vienas, jisai yra tiesiog su savo vaikais, su savo šeimos nariais, galbūt su savo tėvu, tėvais, vyresniais žmonėmis, arba tiesiog kažkokioj smagioj vyriškoj kompanijoj, kur prieš tai galbūt netgi buvo. Ir ta vyriška kompanija yra tokia visiškai, žinot, dalykinė. Toj vyriškoje kompanijoje aptarinėjami kažkokie piniginiai, biznio reikalai, kažkokie tai pokalbiai apie dokumentus, apie pinigus, apie kažkokius tai pasirašinėjimus, nepasirašinėjimus ir tiek. Jeigu žiūrėt, kur jis yra dabar šiuo metu, jeigu žiūrėt šiek tiek į ateitį, tai į ateitį vyksta, vat, kaip ir pirmam, apie pirmąjį karalių šnekėjom, tie visi, vat, į jį eina tada irgi moteris su tais finansiniais reikalais ir tada eina jau jo šeimos moterys. Čia nieko irgi kažko tokio, bet galimas dalykas, jisai planuoja susitikti su moterim, bet, na, bus kažkokie irgi reikalai, aptarimai, irgi, nu, nepasakyčiau, kad labai kažkas tai tokio gero, nes galimas dalykas, kad tai yra meilės, kaip sakyt, guolis, meilužė tiesiog.
Taip, toliau pikų karalius. Pikų karalius šiuo metu vėlgi labai panašu, gali būti vyriškoj kompanijoje, gali spręsti verslo reikalus, gali savo vaikų piniginius reikalus spręsti, gali kažkokią paramą organizuoti. Netgi dovana kažkokia gali galvoti pirkti arba perka kažkaip tai dovana savo vaikams, savo galbūt arba jaunesniam asmeniui, arba asmeniui, kuriuo jis rūpinasi šiuo metu. Tai va, tai galimas dalykas toks. Artimoje ateityje pikų karalius turės susitikimą su moterimis ir jaunimu. Galimas dalykas, tai jo šeimos moteris. Galimas dalykas, jeigu žiūrėsim šitai po diagonaliai, turės meilės guolį pikų karalius ir grįš vėlai arba netgi rytoj, tik tai anksti ryte. Taip, ir kryžių karalius. O kryžių karalius apačioj ir žiūrėkite, labai yra įdomu. Jisai šiuo metu yra, sakyčiau, kryžių karalius namuose. Greičiausiai savo namuose ir savo namuose su savo jaunimėliu, jeigu tokį turi, jeigu tokio neturi, galbūt seserys, galbūt broliai jaunesni, galbūt aplamai kažkokie giminaičiai jaunesni, arba vaikai kažkieno, tai arba jo paties vaikai. Ir namai, jo namai yra pilni pokalbio, pilni judesio, tokio aptarinėjimo, pokalbiai apie kažką oficialaus arba tokio, žinot, kas liečia jo vaikus, gali būti pokalbiai, kaip toliau, tarkim, apie studijas, apie mokslus, apie darbus, apie finansus, kaip čia toliau, ką pirksim, kuo aprengsim, kaip čia bus kažkas. Žodžiu, grinai visiškai tokie pokalbiai yra finansiniai ir tie susitikimai pas jį namuose šiandieną, va šiuo metu yra, gal netgi čia yra susitikimas su kažkokiais bendradarbiais, kolegomis. Galimas dalykas yra bendravimas jo namuose su oficialiais asmenimis, su darbo kolegomis, su kuriais sieja tokie glaudus artimi ryšiai. Ir dabar pasižiūrėkite, labai panašu, kad jo lūkesčiai, kad jo finansiniai lūkesčiai išsipildys ir išsipildys labai, labai palankiai jam. Jisai gaus, kaip sakyt, tų finansinių įplaukų, nuspręs kažkokius gerus reikalus padaryti. Ir tas susitikimas, tie pokalbiai, panašu, kad jie vyksta arba jo namuose, arba pas kažką tai namuose, bet panašu, labiau panašu, kad tai yra jo namuose, jo aplinkoj, toj aplinkoj, kur jam komfortabilu, kur jam yra saugu kalbėti ir elgtis taip, kaip jis įpratęs. Ir jeigu žiūrėti netolimą ateitį, tai rytoj laukia irgi visiškai dalykinė diena, visiškai dalykiniai reikalai su kolegomis, su vyrais, su, žodžiu, piniginiai temos, piniginiai aptarimai. Ir čia apie meilę nėra iš vis temos kryžių karaliui šiuo metu. Tai va, tai kortos parodė šitaip. Sėkmės, iki.